Norėdami nukopijuoti Multi 4 pultelį į HRmatic pultelį, visų pirma, jame atidarysime įrašymo režimą. Tai nuspausime pirmąjį mygtuką ir 4 kartus paspausime antrąjį mygtuką. 1, 2, 3, 4. Ir tuomet paspaudžiame mygtuką, kurį norime nurašyti. Matome, LED pradėjo mirksėti greitai, kodas priimtas, jį tai reikia užtvirtinti. Paspaudus tą mygtuką, į kurį norime įrašyti, jisai išsisaugo. Ir turite jau naują pultelį.